Sveiki mūsų kanalo žiūrovai. Su jumis vyriška virtuvė. Šiandien vyno tema. Aš jūsų pažindysiu, kaip darau sodo vyną. Manęs dažnai klausia, kodėl tavo sodo vynas toks skanus. Labai paprastas atsakymas. Turi būti savo sodo uogos. Tam mums reikės 3,5 kg raudonųjų serbentų, 2 kg agrastų, 6,5 kg juodųjų serbentų ir kilogramas aviečių. Suberiam viską į kibirą ir trinsime rankutėmis. Triname. Po 10 minučių traiškimo turim va tokias pusiau aptraiškytas uogas ir užpilsime verdančiu vandeniu. Iš 2 kg cukraus išverdam sirupą. Užvirė sirupas, supilame sirupą. Supilime sirupą, supilame 8 litrus verdančio vandens. Uždengsime ir lauksime, kol atvės iki kambario temperatūros. Taigi namų gamybos presu išspaudžiame sultis. Presas yra paprastas, puodas, rėmas, domkratas. Jeigu norite daugiau sužinot apie šio preso veikimą, tai galit pasižiūrėti video, kur darėm agrastų vyną. Išsunkėm apie 19 litrų ir dabar sudedam cukrų, o sudėsime 2,5 kg. 2 ir dar pusę. Cukrų ištirpiname. Ištirpinome cukrų. Dabar kibiro matuoklis rodo, kad čia yra 21 litras. Dapilam dar truputėlį vandens, kad gautųsi 25 litrai. Pamatuojam cukrų. Rodo 16, o jeigu tiek rodo, tai aš iš patirties žinau, kad vynas gausis normalaus stiprumo ir tvirto. Taigi, po pirminio apraugimo išspaudėm sultį, sudėjom likusi cukrų ir statome į butelį fermentacijai. Ir nešime į patalpą fermentuot. Likusi supilam į 5 litrų. Bus labai gerai dapilimams, kada didinsim, kada nupilnėsim nuosėdas, kad papildyt butelį beveik iki viršaus. Labai gerai pasidaryt tokius 3-5 litrų papildomus butelius. Čia yra mano mini vyno laboratorija. Mūsų ką tik padarytam sodo vynui fermentacija truks 3-4-5 savaitės. Praėjo 5 savaitės nuo fermentacijos pradžios. Vienas kitas burbuliukas išeina per minutę. Nupilam. Čia likusios mielių nuosėdos ilgainiui sugadinsim vyną. Todėl vyną reikia laiku nupilti. Aš visada pasitikrinu cukraus kiekį. Pasižiūriu, kaip išrūgęs vynas rodo kažkur minus 2. Reiškia, vynas yra pilnai išrūgęs. Bandysim gaminti sausą vyną. Kai nupilinėt vyną, būtina jį pravėdinti. Galima vėdinti ranko maišant, galima vėdinti su kažkokiu samčiu, galima ten pilstyti iš kibiro kibirą. Aš esu padaręs tokį išradimą. Įdedu va tokia kaip svorį. Čia yra oro kompresoriukas. Įjungiame į tinklą. Vynas auramiai vėdinasi. Vėdinsim kokias 2-3 valandas. Vyną išvedinom, supilam atgal.
ir nešam brandinimui. Čia yra vyno rūsys, kuriame aš brandinu savo vyną. O brandinu aš jį apie 2 metus. Taigi, parodžiau, kaip aš darau sodo vyną. Šis video receptas yra skirtas ne profesionalam, o būtent vindariam, kurie pradeda vindarystės karjerą. Mano vienas pažįstamas vindarys, kaip aš pradėjau gaminti vyną, ir kai jį aš užknisdavau klausimais, yra pasakęs: tavo vynas, daryk ką nori. Mano gamybos principai vyno yra paprasti. Pirma, apraugiu uogas, tai vadinama maceracija. Po to iš tų uogų įspaudžiu sultis. Ir tik tuomet statau fermentaciją. Fermentacija trunka nuo 3 iki 5 savaičių. Po to vyną nupilame. Neskubėkit statyti iš karto vyną brandinimui. Tegu jisai pastovi, tegu išskaidrėja. Kelis kartus pravėdinsim iki brandinimo ir tik tada statysime brandinimui. Galite vyno nevėdinti, bet tuomet jūs dalyvausit loterijoje, kuri vadinasi kojinė geras. Atsidarot vyno butelį, kojinės kvapas. Atsidarot vyno butelį, kojinės kvapas. Atsidarot vyno butelį, geras. Aš toje loterijoje nedalyvauju. Per 13 vindarystės patirties metų aš įsitikinau, kad prieš statant brandinimą vyną reikia pravėdinti. Taigi, metas būtų paragauti sodo vyno. Čia yra vynas ne dabar darytas, o prieš 2 metus. Tokiu pačiu principu atsineštas iš vyno rūsio. Pažiūrėkim, kas gavosi. Koks spalvų žaismas. Kaip atrodo nuostabiai naminis vynas. Keliu šią taurę už visus pradedančius vindarius. Gaminkite. Tikrai nuostabu. Tikras naminis sausas vynas. Taigi, gaminkite vyną, prenumeruokite mūsų vyriškos virtuvės kanalą, nepamirškite paspaus skambučio, kas primins apie naujai išėjusius mūsų video receptus. O dabar visiems į sveikatą ir iki!